Tai labas Jonai, labas visiems, kurie žiūrė šitą įrašą. Ir jau turime dar vieną šiandien pranešimą ir pokalbį su Jonu Nainiu, Didži Giovanni, kurį jūs puikiai pažįstat, kuriam uždavėte klausimus. Tai manau, kad turėsime visą jaukų pokalbį. Kaip visada, norim pakviesti jūs pasidaryti kavos ar arbatos, įsijungus žiūrėti. Tai jeigu ką, drąsiai galite reaguoti komentaruose, taip aš irgi esu pasiruošęs arbatos. Tikėkime, kad čia bus jaukus, fainas pokalbis ir jums taip pat patiks. Tai labas, Jonai, kaip tu gyveni pirmiausiai? Kaip tavo karantinas? Labas, sveiki. Matot, už lango žemužė, namuose esu. Tai sveiki, jaunimas. Labas, labai smagu būti šitam pokalbį. Aišku, man visada smagiau ir fainiau turbūt gyvai pasimatyti, matyti akis. Matyti jaus tą energiją, bet gyvenam tokiais laikais, kad ačiū Dievui, kad išmaniosios technologijos leidžia ir tokiais būdais bendrauti ir nepamiršti vienas kitų. Tai čia pirmas dalykas. Kitas, nežinau, aš esu kaip ir turbūt pagerbtas, kad į mane kreipėtės ir norit pasikalbėti su manim. Tai šiandien norėčiau pasidalinti turbūt savo istoriją, kaip ėjau link to, kur dabar esu. Tai daugelis turbūt, kai išgirsta vardą ten Giovanni arba radistai, tai asociacija iš karto žinot, va, ten su muzika, ten followerių daug, tenais televizijos vedėjai, ten radio vedėjai, žodžiu, festivaliai, daug žmonių, žodžiu, geras ir labai linksmas žvaigždiškas gyvenimas. Iš dalies tai yra tiesa, bet jūs žiūrite į šį vaikiną, kuris dabar turi tokį statusą, bet jeigu grįžtumėm į mokyklos laikus, tarkim, į kokią 6-7 klasę, tai tas berniukas, kuris dabar sėdi čia, nei iš tolo nebuvo panašus į tai, ką dabar matot prieš savo ekraną. Mano vaikystė arba mano paauglystė buvo iš tikrųjų labai labai tokia sudėtinga dėl to, kad aš pats kovojau su savim. Aplinka buvo visai faina, viskas buvo gerai, bet turbūt kiekvienas beaugantis ir bebręstantis organizmas savo galveliai susideda kažką tai tokio, kuo pats vėliau įsigasta. Tai aš paauglystėje arba, galima sakyti, net ankstyvoj vaikystėje, ką gerai dariau, tai mano mama mane nuvedė į šokius. Į šokių pamokas ir aš šokau pramoginius šokius. Tai dariau labai gerai, man sekėsi ir buvau 10 metų vienas pagrindinių Pasvalio tokių pramoginių šokių šokėjų. Bet kita pusė buvo ta, kad be šokant šokius, mokytojai matė manį, kad aš esu labai fainas vaikinas, gražus, pasitempęs, šokantis įvairius šokius, tai jisai tikrai gali pravesti ir kažkokius renginius. Ir tai man padarė didžiulę tokią meškos paslaugą, kad versdavo vesti renginius ir aš kaip ir to norėjau, bet aš to nesugebėjau. Ir kai man pirmą kartą nepavyko, visi kažkaip juokėsi ir gavosi toks labai didelis gėdos jausmas. Ir kuo toliau, mane dar vis versdavo tai daryti ir aš vis kažkaip susifeilindavau. Ir gavosi taip, kad aš kai buvau kokius 13, 14, 15 metų, aš turėjau labai labai didžiulę baimę viešo kalbėjimo. Arba tiesiog, kai yra daugiau nei 5 žmonės, kalbėti. Kai mane pakviesdavo prie lentos, aš taip įsigazdavau, kad susifeilinsiu ir aš negalėdavau pasakyti nei vieno sakinio praktiškai, nors pamoką buvau išmokęs, bet ta baimė taip sukaustydavo, kad tu nieko negali su savim padaryti. Ir ta baimė, žinokit, manyje buvo labai labai stipri. Nežinau, kas mano galvoje dėjosi tuo metu, bet aš galvojau, kad jau mano likimas nulemtas, kad aš liksiu tam Pasvaly, kad aš kažkaip tai nieko daugiau ir nepasieksiu, nes man mokslai kaip ir nelabai sekėsi, buvau tiesiog šokėjęs. Ir tokios vat, vidinė tokie demonai buvo viduj ir kuo toliau, tuo labiau aš bijojau kalbėti. Ta baimė tokia buvo didelė, kad aš grįžęs namo, atsiguldavau pavyzdžiui į lovą, ir taip svajoja, žinai, svajoja, nu ką aš norėčiau dabar daryti. Ir mano didžiausia svajonė buvo, kad aš atsistoju ir prieš visą atminę, prieš visą savo mokyklą, kiek jų yra tų vaikų, kalbu. Aš kalbu, visi tyli. Nes man buvo taip gėda ir tokia didžiulė tokia parkė, kodėl aš negaliu apsiginti savo žodžiais, kodėl aš negaliu pravesti renginio arba
per pamoką atsiskaityti ir papasakoti kažkokios tais istorijos. Ir ta tokia gėda peraugo į tą vertybę išmokti, nugalėti tai. Bet žinot, kai tu gyveni Pasvaly, visi tave pažįsta, klasiokai, visa mokykla, sako, nu jaunukai, sako, nu ne tau, nu ką tu čia bandai įrodyti. Nes visi, žinot, kai tu pažįsti jau labai labai gerai savo ten draugą, klasioką, ir jeigu jis pradeda keistis, tu visą laiką žiūri kažkaip labai keistai. Ir tu negali užsikabinti ir pradėti keistis galų gale. Bet kas man dar mokykloje turbūt iš tokių šviesulių ir kas sukonstravo mano tą ateities viziją, 8 klasėje mane sustabdė mokytoja, tai yra direktorė, rugsėjo mėnesį. Ir sako, Jonai, sako, aš girdėjau, kad tu esi šokėjas, tu šoki, ar ne? Aš sakau, nu jo, šoku. Sako, ir man atrodo, šokėjai turi jausti ritmą ir jie yra prie muzikos. Nu, aš sakau, man patinka muzika šokti. Sako, tai tu būsi mokyklos didžėjų. Iki to laiko aš nieko nebuvau iš viso matęs, girdėjęs, supratęs, kas tas yra didžėjus, ką jisai daro ir panašiai. Bet jeigu direktorė pasakė, nu, pasikviečiu brolį, mes nuėjom, sumontavom, ten, nu, jisai padėjo sudėti visą aparatūrą, tenais pajungti ją. Ir aš pravedžiau pirmą diskoteką penktadienį mokykloje ir sudeginau kolonėlės, dešinės pusės. Visos sudegė kolonėlės. Ir man tokia didžiulė baimė buvo pasakyti direktoriai, tai nesakiau iki pat mokyklos baigimo, ne dar po mokyklos baigimo, nesakiau, kad sudegino. Ir jie nepastebėjo? Ne. Paskui po daugybės metų, kai buvo 70 metų mokyklos jubiliejų, aš atvažiavau sakyti kalbos ir pasveikinti mokyklą, prisipažinau tada, direktoriai tai pažiūrėjo, sako, praėjo 15 metų ir dabar tu tik tai pasakai. Bet labai keistas momentas buvo tai, sakau, kad direktorė, sakau, jeigu jūs nebūtumėt mane susistabdžiusi tą dieną mokykloje ir pasakiusi, jaunukai, tu būsi didžėjum, aš sakau, gal iki šiol net nebūčiau supratęs, kad tai man patinka. Kaip kartais reikia, žinot, būt visą laiką taip atvirom ausim, atvirom akim, gaudyti informaciją ir klausytis, ką kiti sako, galbūt ką patarė. Ir didžėjimas man patiko tuo metu todėl, kad aš jaučiau, žinai, bendravimą su publika. Pavyzdžiui, jeigu tu atsistoji ant scenos ir tu negali pratarti nei vieno žodžio per mikrofoną, nes tu bijai, tai per muziką praktiškai aš kalbėdavau. Nereikėdavo tavo mikrofono, aš ten nulenkęs galvą, žinai, bet uždedi kažkokį tai liūdną gabalą. Visi apsikabina, ten šoka, žinai. Tai reiškia, tu sakai kažkokią jautresnę temą. Tada uždedi kažkokį linksmą gabalą. Visi šoka laimingi ir va tas bendravimas man labai labai patiko. Nuo tada aš pajaučiau, kad prač kaip norėčiau kažkaip čia toliau tai tęsti. Ir aš supratau, kai man patinka ir kaip norėčiau toliau tęsti tą, ką darau, bet nelabai supratau, kokiam lygmenį tai turėtų būti. Bet man labai patiko, kad, sakau, nereikia kalbėti, reikia tiesiog leisti muziką, šokti ir tu suteiki kažkokią puikią emociją šokantiems žmonėms. Bet kita mano pusė buvo tai, kad aš labai ant savęs pykau, labai labai pigau, nes galvoju, nu, kodėl aš negaliu būti kaip normalus vaikas? Kodėl aš negaliu atsistoti ant scenos, tarkim, kai mano kažkokie klasiokai, jie ir prie bairio atrodo, žinai, ir jie tokie atsipalaidavė, o aš kažkoks toks, vat, išsigandęs, net nežinau ko. Greičiausiai tai bijodavau to jausmo, kai tau nepavyksta ir iš tavęs juokiasi. Čia yra toks pagrindinis, turbūt, pagrindinė žmonių baimė, būti išjuoktam, būti nesuprastam, nepritarti, ar ne? Ir tuo metu aš tai galvojau, kad tai yra pats blogiausias jausmas ir jo reikia vengti. Bet vėliau supratau, kad tai yra geriausias, ne tai, kad jausmas, bet tai yra puikiausios akimirkos tau aukti, tau kažko išmokti. Nes nei vienas iš mūsų, nei vienas turbūt gyvas žmogiškas organizmas neišmoksta, kai būna komforto zonai. Tu neišmoksi naujų dalykų, kai tu, nežinau, būsi apsuptas, žinai, tik tai labai labai tave palaikančių dalykų, komforto, arba kad tave visi giria, žinai, visi sako, nu, koks tu šaunus, koks tu esi fainas. Tai tas girimas, jisai padaro meškos paslaugą ir kartais padaro dar blogiau, negu pasakymas, kad tu nemoki. Tau nesiseka, tu turi kažką daryti. Ir tada tu pats ant savęs supyksti ir tu pradedi keisti, žinai, bet čia irgi toks labai slidus momentas, kad nenueiti tą pusę, kur tu save labai nuvertini. Aš buvau
16 metų labai labai save nuvertinęs, labai labai save nuvertintas jaunuolis, kuris galvojo, sakau, kad jau mano gyvenimas sudėliotas, likimas yra toks, kad aš nieko kažko ten ir nepasieksiu, nes kai baigiau mokyklą ir reikėjo stoti į universitetą, mane vyjosi tas šleifas tokių vadinamų nelaimių, kurias aš pats jas įsivaizdavau. Aš labai bijau kažkur neįstot ir ta baimė mane pasivyjo ir aš praktiškai neįstojau ten, kur labai norėjau, žinai, nei ten į Vilnių, nei į Kauną, nei į Klaipėdą, nei į vieną didį miestą, kai stoja visi tavo draugai, norisi eiti iš paskos, žinai, negalvoji, ar ta specialiai bet tau tiktų, bet norisi kad su hebra, kad tik tai dar kažkur ten išvažiuot, kad būtų linksma, žinai, pabėgti nuo tėvų. Ir aš neįstojau nei vieno iš tų universitetų ir dar tai pastiprino mano tokį suabejojimą savim, žinai. Ir įstojau tik 20 numeriu, paskutiniai vietoje rašiau Šiaulių universitetą filosofiją. Ir šitoj vietoj vat, įvyko toks lūžis gyvenime, kai tu nieko praktiškai nebesitiki iš savo gyvenimo. Na, aišku, pozityviai žiūri, nesu kažkoks ten, žinai, depresuotas vaikas ar panašiai, bet tiesiog, ai galvau, dzin, kai bus, tai bus, įstojau į Šiaulius, žinai, bandysiu Šiauliuose kažką nuveikti. Bet man labai buvo neaišku, kas yra ta filosofija, bet nesupratau, į kur aš įstojau, nesupratau, apie ką tai yra ir panašiai. Ir tokia nebuvo, kad baigi mokyklą ir žinai savo kelią, žinai savo kažkokią viziją, ką tu nori veikti. Pas mane buvo toks pasimetimas ir gyvenimas galbūt net šią dieną, žinai. Aš manau, kad labai ir kiekvienas ir dabar jaunuolis susiduria su to pačiu, kad nu, tu jau pabaigi mokyklą, tu jau privalai žinoti, ko tu nori ir visi iš tavęs tikisi, kad jau čia viskas dabar jau turi būti sudėliota pagal planą. Tai taip manau, kad tikrai turėtų atrasti ir jauni žmonės, kurie mūsų klausosi tų sąsajų, kad ne visi visada viską žino. Ypač šiais laikais, žinai, mūsų dar laikais to interneto tiek nebuvo arba to YouTube'o. Tiesiog kažkokių tų pagalbinių, išmanių priemonių, kur tu, nežinau, tu gali prižiūrėti visokiausių video filmukų, motivatorių, istorijų galų gale, kur kaip kas dabar jaunimas elgiasi tuo metu, žinai, ir panašiai. Pas mus buvo labai viskas, sistema labai paprasta. Baigi mokyklą, turi stot, nes tėvai taip sako ir visi taip sako. Kito kelio nėra, jeigu neįstojai, tai tu kažkoks, žinai, esi antra rūšis. Dabar gyvena visai kitokiais laikais. Aš manau, kad daryti gepą arba nestoti į universitetą yra kartais net geresnis sprendimas, negu ten stoti bele kur. Tai vėlgi reikia žiūrėti kiekvienas istorijas atskirai ir mano istorija buvo taip, kad aš stojau iš tikrųjų bele kur. Bet įvyko stebuklas, kaip aš sakau. Aš įstojau filosofiją ir pirma paskaita buvo tokia, kad buvo, žodžiu, įvadinė paskaita, kai ateina dėstytojas papasakoti, kas yra ta filosofija ir ką mes veiksim. Ir aš esu pasakojęs šitą istoriją labai daug kartų, bet ji vaidino ir suvaidino turbūt didžiausią vaidmenį mano asmenybės transformacijai. Jis atėjo, žinai, į auditoriją ir atsistojo vidurį salės ir 2 akademinės valandas, ten 1,5 valandos, kalbėjo be jokių užrašų, bet kalbėjo su tokia iškalba, su tokia retorika, su tokia oratorystės gale, kad, žinok, po kiekvieno sakinio aš žiūrėjau jį ir taip, va, žinai, ranką pasidėdė, atrodo, seilės drimba, plaukeliai šiaušėsi, lyg klausytum kažkokios tai muzikos. Ir aš žiūriu ir aš galvoju, va, ko man reikia, žinai, ko man visada reikėjo, kaip taip paprastai, laisvai, be jokios įtampos, žiūrint visiems į akis, tu gali reikšti savo mintis. Ir paskutiniai jo sakiniai buvo tokie, kad, sako, sveikinu įstojus į filosofiją. Jeigu jūs norite laisvai reikšti savo mintis, nebijoti ten viešo kalbėjimo, jūs įstojate į puikią specialybę. Bet, sako, berniukai ir mergaitės, jums reikės skaityti knygas. Ir jeigu būtų man pasakę ir kalbėjo anksčiau mokytojai, žinai, ten mokykloje, skaityk knygas, ten ta, žinai, ir aš netikėjau ir net negalvojau, kad tai yra labai svarbu. Aš baigęs 12 klasių buvau perskaitęs maks 5 knygas. Maks 5 knygos ir man tai yra, buvo, tai yra tokia nesąmonė atrodo ir aš nesuvedžiau, kam to reikia. Kai tas dėstytojas pasakė, kad Kibrytė, jūs turit skaityti knygas, nes tai padės jum
išmokti reikšti savo mintis, aš tą pačią dieną grįžęs jau verčiausi kažkokią tai knygą skaityti. Man, žinai, užteko tų žodžių sulinkuoti su mano ta bėda, kurią aš turėjau. Man ta bėda ir ta gėdos jausmas, kurį patirdavau, kai reikėdavo kalbėti ir tau nesiseka, aš taip norėjau tą pakeist, kad man būtų bet ką davę, žinai, čia kaip kokį nors vaistą. Sako, daryk tą ir tu pasikeisi. Ir aš tada atradau didžiulę motivaciją, nežinau. Tapau tikrai normalių knygų tuo graužiku. Mokyklą išvengiau iš tų, žinai, vaikų arba iš tų savo klasiokių, kam jūs čia skaitot, žinai, buvo visai kitoks. Bet tu pradėjai keistis ir dar buvo labai fainas momentas tai, kad Šiauliuose nieks manęs nepažinojo. Aš buvau visiškai niekam nežinomas, jaunas berniukas iš Pasvalio ir aš eidavau kiekvieną dieną, kaip, žinai, bent jau save nuteikinėdavau, kad aš labai esu pasitinkintis savimi. Aš eidavau į visokias studentų atstovybės, įvairiausius renginius, žinai, keldavau ranką per prievartą, kad pasisakyt. Save statydavau į tokias nepatogias situacijas, bet jos man labai labai padėjo keistis, žinai. Būdavo labai tokių awkward dalykų, kur nori kažką pasakyt, pakeli ranką, bet nieko nepasakai, nu, nes nesisigasti, bijai. Bet po truputį aš pradėjau keistis. Daug, žinai, paskleidžiau informacijos apie save, sakau studentų atstovybei, kad aš esu puikus didžėjus, pradėjau groti visokiose renginiuose, žinai, tada įsidarbinau Šiaulių televizijoje, pasakydamas, kad esu filosofas ir aš čia galiu, žinai, daryti bet kokius darbus, bet aš tikrai nieko nemokėjau. Nes, žinai, kad tu supranti, kad vat, ką reikia daryti, kad išmoktum, yra viena, bet kad išmoktum, reikia labai daug laiko. Ir aš tą supratau tik tai 20, gal 19 metų. Ir reikėjo jungti labai daug pastangų, ir reikėjo kantrybės, kad visa ta informacija ateitų pas mane, žinai, kad susigulėtų ir aš tapčiau kažkokiu tai pasitikinčiu normaliu bakuriuku. Jeigu aš būčiau tai supratęs, nežinau, 5, 6, 7, 8 klasėje ir būčiau pradėjęs tai daryti, žinai, tai man viskas galbūt kitaip susidėlioja. Bet kiekvieno istorija yra turbūt skirtinga, unikali ir sava. Man atsirado tokiu metu ir aš esu labai dėkingas, tarkim, kad įstojau tą filosofiją visai netikėtai. Bet, supranti, nebuvo viskas taip paprasta ir lengva. Pavyzdžiui, toj Šiaulių televizijoje aš dirbau žinių reporteriu. Tai reiškia, kad turiu nuvažiuoti į kokią nors renginį, paimti interviu, grįžti į studiją, parašyti tekstą, įgarsinti jį, žinai, ir reportažas leidžiamas per televiziją. Neturėjau įgūdžių, kaip paimti interviu. Bijojau prieiti prie žmonių, žinai, ir kai mane filmuodavo, aš bijodavau kažką tai pasakyti, nes nu, tu net nežinai, ką daryti. Ir po pusės metų mano tokių neužtikrintumų redaktorė sako, Jonai, nebegaliu aš žiūrėti tave. Sako, tu esi visiškas nevykėlis. Tavo balsas, kuris skamba per tavo reportažus, na, negali būti. Net Šiaulių televizijų. Sako, aš visada paspaudžiu tą mut, žinai, kad negirdė tavo balsą. Tavo tekstai yra labai prasti. Tu negali būti ten, kur tu nori. Tu net tam esi sutvertas, tu iš viso nu, negali būti kažkokiu pramogų industrijai. Ir sprendi, kai tau yra 19, gal 20 metų buvo, ir tau sako dvigubai vyresnis žmogus, tavo bosas, ir tu tiki, ką jisai sako, nes tu žinai, kad tu nemoki, nes, na, tuos 20 metų Pasvaly praleidai vėjais praktiškai. Ir tu negali pykti ant situacijos, tu gali pykti tik ant savęs. Bet aš supikau ir ant savęs, ir labai supikau ant jos. Nes ji, žinai, pasakė ne tai, kad man akis į akį, o prieš visą mūsų skyrių. Ir taip, žinai, sumenkino mane ir taip pasakė, kad tu niekada nieko nemokėsi ir tu būsi tiesiog nevykelis. Ir aš galvoju, nu blemba, nu okay. Ir taip mintysė, žinai, taip aš ją prakeikiau, visokiai žodžiai išvadinau. Ir aš galvoju, okay, šiandien aš nemoku, galbūt ir rytoj nemokėsiu, gal už metų nemokėsiu. Bet praeis kokie 5-7 metai, atsiimsit jūs savo žodžius. Ir tas toks nusiteikimas, jisai buvo dar stipresnis negu išgirdimas to filosofo, žinai, kuris pasakojo, kad va, reikia pasikeisti. Ir va tokie
momentai, kai tu patyrėjai kažkokį pažeminimą, žinai, arba tokį gėdos jausmą, jie buvo kertiniai mano motivacijos tokie etapai, kaip aš užsikabinau. Nes jeigu būtų, man viskas buvę labai labai gerai kaip iškypkė, žinai, ten paduota ant lėkštutės, viskas sekasi, ten įsistoji ten, kur nori, eini pirmą darbą, tau sekasi, aš niekaip nebūčiau toks, koks dabar esu. Tik dėl to, kad patyriau visišką pažeminimą, man suteikė tiek daug energijos ir dabar aš tiek jos turiu, kai kažkas, žinai, nepavyksta, man dar yra geresnis akstinas stengtis ir įrodyti žmonėm, kad jie klysta. Tai vienas momentas, va, turbūt ir jaunimui, kuris mus žiūri, nebijokit tų tokių nepatogių ir prastų situacijų. Jos, žinokit, iš šalies taip. Mes nenorim tos skausmo, nenorim tos gėdos, nenorim tų tokių blogų situacijų, kai tu kažkaip, nu, vat, nemielai jautiesi. Bet, vat, jau taip gyvenimas arba pasaulis sutvertas, žinokit, kad, vat, būtent per tokius jausmus gimsta kažkokia tokia nepaaiškinama gale stengtis ir išmokti tokių dalykų, kokių jūs galbūt net negalvojate, kad turis esat. Nes aš nesu, žinokit, super talentingas bičas, kažkoks tai, žinot. Nei aš gimiau ten kažkokioj labai turtingų šeimoj, nei kažkas man kažką davė. Viską, ką aš turiu dabar, ar Giovanni, ar ten mūsų festivalis, ar visos tos laidos, ar absoliučiai, ką jūs galvojate apie Giovanni arba radistų brandą, tai yra viskas padaryta per labai sudėtingas situacijas. Ir dėka tokių situacijų, sakau, aš tapau sėkmingu, tik dėl tokių. Tai man labai ir patinka kalbėti, nes daugelis sakant, kam čia, žinai, reikia kalbėti apie tas savo nesėkmės. Aš manau, kad nesėkmės būtent ir yra tas sėkmingų receptų pavyzdys, kuomet žmonės keičiasi, padaro sprendimus ir eina pirmyn. Taip. Tai norėčiau užakcentuoti taip, nes, žinot, aš manau, kad daugelis ir jaunų žmonių, kurie susiduria su savo kažkokiam tai problemom, nes tų problemų dydis yra tik mūsų galvoj. Kiekvienas mes, žinot, tų problemų turim, bet tik tai jas vertinam skirtingai. Žinai, vienam, nežinau, neišlaikyti egzamino atrodo pasaulio pabaiga, kas man irgi tada atrodė, žinai, bet tai po kurio laiko tu supranti, kad galbūt ačiū Dievui, kad neišlaikiau, nes dėka neišlaikyto egzamino, aš nestojau kažkur į universitetą, nuvažiavau į kažką užsienio šalį, susitikau su kažkuo ir gavosi gyvenimas taip, kad aš pradėjau kažkokią tai veiklą. Tai nėra taip, kad kažkoks blogas nutikęs dalykas gyvenime, tai yra kažkoks jau nuosprendis jums. Tai yra tiesiog po kurio laiko tai yra turbūt geriausias dalykas nutikęs jums. Nes aš vat irgi atsimenu tą momentą, kai mane išmeta, tarkim, nu, pasako, kad tu kažko tai negali arba tu nemoki, tą akimirką labai liūdna ir labai kažkas taip blogai su taviu. Bet po 2 metų tu dėkoji tam įvykiui, nes susidėlioji, žinai, kažkokius prioritetus, darai pastangų, kad išmoktum, iš to dar kažkas atsirado ir tu pasikeiti ir žiūri, kad po 2 metų esi visai kitam lygi. Taip va. Jo, aš irgi kažkaip labai pritariu, labai noriu net padėkoti už tokias mintis, nes aš manau, kad jaunoliai, kurie lankosi pas mūsų centre, taip pat žino, kad ir stovyklų metu ir visaip, nes labai dažnai akcentuojam, kad kiekvienas nesam pomidorai, kad auktumėm šiltnami ir kartais tas toks, kad ir piktas spyris, jisai vis tiek yra tam, kad tu pajudėtum į priekį ir jeigu visi visada būtų pozityvus, tai gyvenimas šiek tiek netaip veikia ir labai ačiū, kad daliniesi. Ir aš manau, taip, kad... Dar vienas momentas buvo, aš kažkokio konferencijoje tokią citatą pasakiau, nes pats nustebau. Tai, žinai, skambėjo į taip, kad kiekvienas iš mūsų labai vengiam tų blogų situacijų, arba kitaip, aš negraižiai pasakysiu, šūdinų situacijų. Bet, jeigu mes pažiūrėtumėm į tą šūdiną situaciją, kaip tas šūdas, žinai, gali būti kaip trąša, išaugti kažkam naujo ir didingam, tai... Nebijokit, sakau, nebijokit ir priimkit tas iššūkius su kažkokiu tokia drąsa, nes aš, pavyzdžiui, seniau labai bijodavo eiti tiesiog į eterį, žinai, ten radijus, rašydavau tekstą ir galvodavau, blemba, nepavyks, kažkas čia blogai.
Bet paskui galvoju, nu, kas blogiausio gali nutikti. Nu, nemirsi tiesioginė metėlė. Nu, tai prasme, blogiausias dalykas, ko gero, yra, nežinau, va, nu, prarasti gyvybę. Bet visa kita yra, kad ir susivelsi, kad ir kažkokį tai gėdą pasidarysi, bet visi žmonės klysta, visi turi tų klaidų ir po kurio laiko, žinai, gali pasitaisyti. Nes bandydamas ir kad nepavyksta, tai va tada sužinai, kokios yra tavo, tarkim, silpnosios pusės ir ką gali tobulinti. O nebandydamas ir atmesdamas, tu tiesiog nesužinosi, supranti. Praleisti puikią progą išbandyti save, tai nebijokit. Aš gėdų esu turėjęs daugiau negu negėdų. Tikrai. Bet dėl to, sakau, dabar esu toks, nemažai pasiekęs ir turintis platesnį net viziją toliau, žinai. Bet tik dėl to, kad nebijojau lipti į kažkokią tai vat, surutiną vandenį ir jame plaukėt. Taip, nes aš manau, kad tik tai tie, kurie ir peržengia per šitos, jeigu tiek tu, tiek tikrai, manau, yra daug pavyzdžių, kur jeigu būtų žmonės gyvenę baimiai, kad juos kritikuos, tai visada atsiranda, kas kritikuoja net kartais ir bereikalo. Ir dažniausiai tie žmonės, kurie turi laiko labai kritikuoti ir kažkaip, tai nežinau, rašyti piktus komentarus, yra tie, kurie nelabai daugiau ką ir turi veikti. Tai... Žinai, tas kritikavimas irgi jisai... Jisai turi naudos tam žmogui, kurį kritikuoja. Aš, pavyzdžiui, seniau irgi labai vengdavau ir galvodavau, nu, tik apie mane kažką gražaus pasakykite, ne, ten pradžioj. Bet vėliau tu, jeigu pažiūri tą kritiką, aišku, kritikavimo formų yra tenais. Vieni kritikuoja tiesiog, kad išleis kažkokią energiją blogą, tenais, žinai, tiesiog jam pačiam nesiseka ir panašiai. Bet iš kitos pusės kritika yra irgi, jeigu taip, žiūrėti be emocijų, žinai, nes mes, pavyzdžiui, norim, kad mūsų visi gerbtų ir kažkas blogo. Kritika, iš esmės, jie čia tas pats kaip tos blogos situacijos, žinai, patyrimas kažkokių blogų, tarkim, situacijų. Tai kritikos irgi nereikėtų vengti, nes iš tos kritikos keletą procentų būna labai teisingų pastebėjimų. Jeigu tu žiūri taip objektyviai, be jokių jausmų, žinai, nes kartais mes labai taip žiūrim emociškai. Jeigu kažkas parašo kažką blogai, tai iš karto tiesiog ta tokia pykčio energija išeina, žinai. Bet jeigu išmoksti save kontroliuoti ir suprasti, kad tu nesi tobulas ir kad žmonės masto kitaip, yra, žinai, nebūtinai tavo muzika arba tavo kažkoje kūryba turi visiems patikti, nes, na, žmonių skoniai yra skirtingi. Ir jeigu tą supranti ir pasižiūri jo komentarą visai ne iš savo pusės, bet iš jo pusės, tu gali dar pajusti ir pamatyti kitokio įkvėpimo, tarkim, ką tu gali pritaikyti savo kūryboje arba savo gyvenime. Tai vėlgi, tos, žinot, pusės yra kritika, kas duoda kritiką, kas ją priima, tai nėra nuskriaustųjų arba nėra tų galingųjų kažkokios eros. Aš tai sakau, stengiuosi visą laiką, jeigu taip žiūrėti kažkokią situaciją, tai visų pirma save vertinti savikritiškai, neužkelti ant piedestalo ir sakyti, kad va, Džiovanis visada teisus, tai, ką aš sakau, yra visada teisinga, bet iš kitos pusės ir savęs labai nenuvertinti, kad, na, jo, čia visi teisingai sako, aš čia kažkoks tikrai blogai kažką darau, reikia laikyti visada tą balansą. Ir tą balansą išlaikyti yra iš tikrųjų labai sudėtinga, bet jį įmanoma išlaikyti, jeigu, sakau, tu į gyvenimą žiūri tiesiog kažkaip adekvačiai ir savikritiškai. Tai reiškia, kad nei savęs labai kažkaip engi, bet nei save labai keli. Tiesiog bandai išlikti toj tokioj viduriuko linijoj ir viskas. Ir aišku, tai yra sudėtingas darbas, sudėtingas, kaip čia pasakyti, etapas, nes mes esam žmonės. Mūsų skaudinti labai lengva ir mums pasikelti dėl kažko irgi labai lengva. Nes tik kažkas nutinka labai labai gero, sekasi pastoviai ir tu žiūrėk, jau esi žvaigždė. Tai aš irgi turėjau tą etapą, kai prasidėjo man, žinai, visas žvaigždiškumo kelias, ten 2006, kai laimėjau idealią porą, ten realybės šou, kai man sekėsi beprotiškai. Kai pradžia tokia, žinai, kur tu eini, visur viskas krenta. Visur durys atsidaro ir tu ten patiki, kad tu kažkoks esi stebuklingas, nusileidęs iš dangaus, žinai.
bet gyvenimas yra toks, žinai, ir kai susidėlioji ir tu paskui gauni tokį kritimą, tada viską vėlgi taip supranti, kad vis tik geriausia būti tam balansė, žinai, nesikelti, kad aš čia kažkoks esu super wow, kaip minėjau, arba save labai nuvertinti. Tai kai tu bandai laikytis to viduriuko, tu supranti, kad žiūri, kad tu nei ten, žinai, skaudini kitų savo kažkokiais pasakymais, bet ir kiti tau duoda kažkokį biškį pritarėjimą daugiau žodį, nes tu, žinai, esi tas žmogus, kuris, pavyzdžiui, draugus išklausai daugiau, negu pats kalbiesi. Žinai, kai esi pasikėlęs kažkoks, tai tu neklausai draugų, tu tiesiog pasakoji apie save, tik savo ego, ką tu darai, kas čia tau patinka, panašiai, o draugai sėdi, žinai, ir linksi galvo. Bet kai kažkokia situacija bus blogesnė, tai tikrai tas draugas neims ir neskambins tau, žinai, kad tau padė. O kai tu laikaisi tokio, vat, kaip čia pasakyti, tos balanso būsenos, kai turbūt daugiau klausai kitų, negu pats kalbi, kai tu duodi kitiems, negu viską tik sau duodi, ir tas vat, balanso principas, jisai kažkaip gyvenime paskui veikia, tai, kad tu tau tos dienos kitos, žiūrėk, atneša kažkokių netikėtų pasiūlymų, žinai. Ar ten kažkoks draugas, vat sako, žiūrėk, pažįstu šitą, tu esi labai fainas, mano piktum tam, žinai, ir tau gyvenimas pasiūlo įvairiausių netikėčiausių kažkokių tai projektų. Bet vien dėl to, kad tu esi tiesiog fainas žmogus, kuris nenori nei kažkam pakenkti, nei kažką ten, žinai, sau duoti. Tai vat šito išmoku ir aš stengiuosi laikyti, žinai, ir žiūriu, kad tai veikia. Žmonės nori kažkaip bendrauti, nori bendrų projektų, galų gale draugų ratas platėja, visi tokie, žinai, draugiški, nori susitikti, nori, nu, nėra to tokių kaukių tokių, žinai, kur aš kažkaip labai labai nemėgstu būti kažkokio kaukio ir dabar kalbėdama, žinai, visada stengiuosi nuoširdžiai perteikti savo mintis ir savo tuos išgyvenimus, nes manau, kad tai ta pamoka, kurią aš išmokau arba supratau, yra labai vertinga tiem žmonėms, kurie galbūt nėra tokie pasitikinti savimi ir bijantis, žinai, kažko. Nes baimė, kaip ir mes kalbėjom, žinai, ji gali būti labai vertinga, bet jos per daug gali ir sugriauti. Tas balanso principas, apie kurį aš sakau, kad jo vat reikia laikytis. Pas mane irgi ta baimė dar yra, žinai, kai būna koks nors didelis renginys, tiesioginis eteris arba festivalius, kur reikia groti. Aš irgi jaučiu tą tokią baimę, bet aš ją valdau. Aš ją suprantu, kad ta baimė yra daugiau nežinojimas, kaip žmonės galbūt reaguos į mano ten pasirodymą, bet aš žinau, kad esu pasiruošęs 100% ir ta baimė nėra tokia, kad o Jezu, dabar išeisiu, žinai, ir viskas užstrigs grotuvas ir ką dabar žmonės pagalvoja, žinai. Nu, taip nėra. Ir aš išmokau tą baimę kontroliuoti. Į tokie daugiau jaudulys dėl kitų, kaip čia, ką, žinai, viską padaryti, kad kitiem patiktų. Bet nebėra to tokio įsivaizdavimo, kad viskas sugrius, viskas blogai, čia valdžia bloga, čia visi aplinkui blogi, žinai, ir tokia paranoja. Man kažkaip net ir skamba, kad tas nerimas ir baimė būna iš tos, kad tu jauti tiesiog atsakomybę prieš tai, ką tu darai. Ir tiesiog ten gali būti ir pasiruošęs, bet yra normalu jaudintis ir jausti įtampą, jeigu tu jauti kažkokią atsakomybę, jeigu tau nėra ten vienodai. Tai va, tai labai sveikintina. Kažkaip labai nedžiaugiuosi, nes mūsų savanoriai taip pat, kurie dažnai irgi ten bando kažką daryti, sako, aš negaliu padaryti, nes aš bijau ir labai jaudinuosi. Tai aš irgi vat, visada bandau paaiškinti, kad jaudinuosi turbūt visi, kurie iš viso kažką daro ir daro atsakingai. Tai labai smagu, kad daliniesi. Ir jau mes kaip ir einam po truputėlį į pabaigą. Labai aptariam visko daug ir tavo pradžią ir baimės ir iššūkius ir balansą. Tai gal dar turi kažkokį palinkėjimą jaunam žmogui, kuris tavęs klausosi ir kuris galbūt žiūri į tave, kaip, nežinau, būna tie role models, kur vat labai norėčiau būti kaip Jonas. Tai galbūt galėtum kokį nors dar tokią razinką, patarimą, palinkėjimą. Razinką, palinkėjimą. Čia turbūt bus apie tą patį, bet aš manau, kad jūs gyvena dabar labai tinkamu laiku ir mūsų tas pokalbis tinkamu laiku gali pasiekti jūs ir jūsų širdį į protą. Mano
Pavyzdžiui, aš būdamas 14 ar 15 metų būčiau išgirdęs kažkokį tai pavyzdį berniuko, kuris yra jau, tarkim, daug pasiekęs, bet ėjo taip sunkiai su savo tom tokiom nepasitikėjimo akim, žinai, ir neturėjo kažkokio pavyzdžio, kad tai yra normalu, kaip tik į kitas nesėkmes, nes iš jų gausi labai labai daug, kad tu galėtum pritaikyti savo gyvenime. Tai aš gal toks palinkėjimas arba tiesiog pamąstymui kiekvienam dabar žiūrinčiam, ką aš patarčiau, jeigu grįžčiau į tuos laikus, kai aš buvau 8-9 klasėje, tai aš sakyčiau, Jonai, nebesėdėk gale ir nebebijok tiek, o geriau tą baimę perversk tai, kad tu kiekvieną dieną, nu gerai, ne kiekvieną dieną, nu bent 3 dienas per savaitę, arba atsivers knygą ir 15 minučių paskaityk, kas tau patinka, arba eik į kažkokį tai būrelį, kur yra daugiau jaunimo ir su jais bendrauk, tai kažkokį, nežinau, kad ir va, atvira jaunimo jūsų centrą, žinai, kur tiesiog būti tarp žmonių. Tas komunikacija yra labai labai svarbu ir išmokimas dėlioti savo minčių ir kalbėti su kitais yra beprotiškai svarbu. Ką aš išugdžiau ir koks aš esu dabar, žinai, esu kalbėjęs konferencijose prieš 3000 žmonių, esu grojęs prieš 20 tūkstančių žmonių, esu vedęs tiesioginių kiek eterių su Rolandu ir 10 metų radijos stoty pradirbęs. Tai man tas laimėjimas, nugalėjimas tos baimės ir kalbėjimas taip, kaip aš noriu, kaip aš įsivaizduoju, davė labai labai daug. Jeigu aš ir būčiau užstrigęs vat, mokykloje su ta mintim, kad aš esu viskas, nieko iš manęs nebus, nulemtas mano gyvenimas ir nebūčiau keitėsi, tai nežinau, kas iš manęs būtų buvę. Bet pas mane atėjo tas supratimas šiek tiek vėlai. Žinai, jeigu aš būčiau 5 metus truputį anksčiau pradėjęs tobulinti savo tuos įgūdžius komunikacijos, aš dabar gal būčiau dar 2 galvom aukštesnis. Tai va, aš kreipiuosi kiekvieną dabar žiūrinti, jūs gyvenat puikiu laiku, kai dar su tėvais gyvenat. Galų gale, kai nėra dar tiek tų didelių atsakomybių, žinot, kai išvažiuoji studentaut, kai prasideda pirmieji darbai. Dabar yra tas etapas, kai jūs galite bent 15-20 minučių skirti savo tobulėjimui. Tai jeigu jūs tai darysit, va dabar iki mano amžiaus, man dabar yra 37, čia būtų kokie 20 metų, ar ne, primeskim dar. Ir būtų toks pastovus tas mokymasis. Žinokit, jūs sėdėdami šalia vietoj manęs, jūs būtumėt 5 galvom aukštesnį už mane. Savo kalbėjimus, savo žiniom, savo išmintim, savo pasitikėjimu ir panašiai. Tai vat galit savęs paklausti, ar jūs norit to, ar nenorit. Aš manau, kad kiekvienas norim, nes turėtų būti, žinot, gyvenimo tokia prasmė arba vizija. Aš taip galvoju, bet žinai, kiekvienas gal skirtingai. Kad norėtųsi keltis kažkaip kiekvieną dieną dėl kažko. Nes, nu, tu gali gulėti lovą ir ten nieko nedaryti, žinai, bet, pavyzdžiui, man patinka ir aš keliuosi dėl to, kad mano vizija yra susijusi su muzika. Ir atsikėlė, žinau, kad aš eisiu ten į savo studiją, mes ten renginėjom dabar, žinai, aš rūpinsiu kitais vokalistais, mūsų ten Jessica Shai ir kitais, taip pat savo karjerą, radistų muziką. Bet tas atėjo, tas vizijos supratimas, per visus tuos vat, savo gyvenimo, tos tokius klystkelius arba, galima sakyti, tas duobes. Bet išmokimas reikšti minčių ir nebebijojimas man davė tai, kad aš susitikau labai daug žmonių. Man muzika visada buvo šalia, bet ji buvo, žinot, aš tiesiog didžėjus, ten pravedu, kažką paparėkauju, bet kai pradėjau eiti pasitikėti savimi ir pasakoti, kas aš esu, savo kažkokias mintis, prie manęs jungiasi daugybė žmonių. Ir ta komanda didėjo, žinot, ir tada kažkaip plečiasi ir tu supranti, kas tau patinka, bet viskas prasideda nuo čia, žinai, nuo savo kažkokių vidinių supratimų, kas tu esi per asmenybę, koks tu esi žmogus. Ir kad tu pažintum save, reikia įdėti labai labai daug darbo. Nes kiekvienas iš jūsų esantių čia dabar, aš taip pat ir jūs panelė,
galėtumėm kokį 50 blogų savybių papasakoti apie savo draugą, priešą, apie kiekvieną žmogų. Tas apsirengęs vienaip, sako kalba vienaip, blogai ir panašiai. Kiekvienas mes turime apie kitą žmogų daugybę visokių pastebėjimų, kaip jam reikėtų gyventi. Bet jeigu aš paklausčiau ir paprašyčiau, Chebryte, surašykit 50 neigiamų savybių apie save. Ir tada galvotum, 50 savybių neigias aš tiek turiu, žinai. Nes kartais mes esam pasaulio bambos ir, žinai, žiūrim į gyvenimą tik tai stebėtojų akim. Tas blogai, tas tą daro, tas tą. Bet tu neįsigilini į save ir nepaklausi, ar tu su savo gyvenimu arba tu tą dieną išnaudoji maksimaliai gerai, elgdamas su savo tėvais, su savo draugais, klasiokais, kurdamas savo gyvenimo prasmę ir viziją. Tai kai pradėsite vat, gilintis labiau į save, klausti klausimų, kas jums patinka, ir įdėti pastangų, kad jūs išmoktumėt, tarkim, išreikšti savo mintis, komunikuojant su kitais, patikėkit, darysis stebuklingi dalykai. Norėsiu su jumis tiesiog, kad žmonės dirbtų, eitų prie jūsų ir panašiai, nes jūs trauksite, nes jūs būsite kažkokia tai asmenybė įdomi. Bet viską reikia pradėti nuo savęs, ne nuo kitų. Toks mano palinkėjimas. Labai šaunus palinkėjimas. Taip, tikrai įkvėpi. Ir labai tikiuosi, kad kažką šitos žinutės pasieks turbūt giliai į širdelę. Ir manau, kad tikrai bus žmonių, kuriem net ir dabar taip galvoju apie kurias jaunuolius, kurie lankosi pas mūsų, tai tikrai jaučiu, kad kai kam reikėtų išgirsti, tai turbūt šiandien rytoj kelis įrašą, tai va, tai tikrai ačiū labai, dėkuoju už pokalbį, labai labai įkvėpi, jau dabar tada atsisveikinam. Ačiū labai. Taip, ačiū jau.